Yra toks pasakymas žmogaus, kada žmogaus protas sako, nurimsiu, kada viskas susitvarkys. O žmogaus vidu, žmogaus siela sako, pirmiausia, nusiraminsiu ir tada viskas susitvarkys. Dėl to šią žinutę aš tiesiog noriu kreiptis į tave. Į tave, kuri bėgi, leki, skubi. Bet tuo pačiu ir nori gyventi, ne tik egzistuoti. Ne tik daryti begalę darbų, reikalų, puošti save, prižiūrėti vaikus, mokėti mokesčius, dirbti darbus. Kiekviena iš mūsų, kiekviena moteris, taip pat ir vyras, nori jausti gyvenimo skonį, sustoti, įkvėpti, paklausti, o kaip tu? Ar eini ten, kur tu nori? Ar džiaugiesi gyvenimu kiekvieną dieną? Ir netgi jeigu džiaugiesi gyvenimu kiekvieną dieną, ką dar galėčiau padaryti ir nuveikti tam, kad sužinočiau daugiau apie save, tam, kad sužinočiau visas įmanomas galimybės, ką gali duoti gyvenimas man, mano aplinkai, mylimiems žmonėms, mano svajonėms. Gyvenimas kaip o toks tikslų neturi. Tuos tikslus, kuriesi tu pati. Todėl, miela karalienė, noriu palikti šią žinutę tau. Jeigu svajoji, o jeigu pamiršai netgi savo svajonės, bet prisimeni savo vaikystę, kada svajodavai, sapnuodavai, pieždavai, dainuodavai ir šokdavai, linki sustoti, sugrįžti į save ir pradėti kurti savo gyvenimo šventę čia ir dabar. Visų moterų vardu linkiu skleistis, aukti, žydėti ir nepamiršti rūpinti savimi. O jeigu nežinai kaip, o galbūt nori pagilinti savo žinias, kviečiu atvykti čia, į kelionę į save, kad ir kur jinai bebūtų. Ji gali vykti Lietuvoje, gali vykti Ibicoje. O kas gali žinoti dar kokioje pasaulio šalyje? Nesvarbu vieta. Svarbu čia ir dabar. Svarbu tavo noras, laikas sau. Ir darbas skleistis ir kurti savo gyvenimą. Sėkmės ir iki pasimatymo.